Šalies vadovai, visuomenės atstovai šį vakarą sveikino Vilniaus arkivyskupą metropolitą kardinolą Audrį Juozą Bačkį 50 metų kunigystės proga. Baigęs kunigų seminariją, teologijos studijas, Bačkis kurį laiką dirbo lietuvių sielovadoje Jungtinėse valstijose, vėliau įstojo į bažnytinę akademiją Romoje, kur buvo rengiami kunigai Vatikano diplomatiniai tarnybai. Dirbo nunciatūrose Filipinuose, Kostarikoje, Turkijoje, Nigerijoje, Niderlanduose. Prieš 20 metų paskirtas Vilniaus arkivyskupų metropolitu ir popiežiaus Jono Pauliaus II pakeltas kardinolu. Šiemet jam teikta Užsienio reikalų ministerijos Lietuvos diplomatijos žvaigždė.